šventas momentas. Kuriame jaučiu impulsą tau priminti, jog dabar nerandu žodžio, nes parašiau angliškai šitą postą. Selfless equals effortless. Tai lietuviškai selfless reiškia kaip be savęs. Tarytum veikimas be veikėjo pojūčio. Va tą aš turiu omeny. Tai yra veikimas be pastangų. Ir tai yra tyras veikimas, kuris atneša gėrį. Tau kaip visumai, tu esi visuma. Ir kada būni, kada kažkaip gyvenimas tave įspraudžia į kažkokią atrodančiai keblią situaciją, į kažkokią sviruojančią, nepatogią būseną, tai tada tai yra puiki proga praktikuotis dėmesio koncentraciją. Ir dėmesio koncentracija neprivalo būti į kažką. Ir netgi geriausia, aš sakyčiau, iš savo patyrimo, jog tai yra dėmesys sutelktas į patį dėmesį. Tai tu gali matyti, kad kada jautiesi kažkaip nepatogiai, tai iš esmės tai yra tavo vidinis vedimas susitelkti į patį dėmesį, kuris yra tarytum sukurio centras, kurio tas sukurys negali niekaip paveikti. Ir kada tu šitai būni tame sukurio centre, tai tada ir vat fokusuojasi kaip dėmesys į patį beformį dėmesį, nes iš tikrųjų tai yra labai artima dėmesys, tai yra toks kaip artimiausias tavo pratesimas, kaip tavo dieviškas pirštas tarytum, kuris ir sukuria visą tavo patyrimą. Tai kada tu va, tą pirštą patį save, tai tada tu pradedi jausti savo dieviškumą. Tu pradedi jausti, jog aš esu lygu Dievas. Taip ir audros tada natūraliai išsisklaido. Kartais ateina kažkoks įvedimas intuityvus. Ateina tas aiškumas, ateina tam tikri sprendimai, jeigu jų reikia, ateina tas veiksmas be pastangų. Kada tu paleidi tą atskiro aš pojūtį, išgrynini tą aš į dieviškąjį aš ir tada tu matai jo ir taip ir aš skatinu tai matyti, tai atpažinti vat viskame ką darai, kada darai kažkokias fizinės pastangas, pasitikrink ar iš tikrųjų tu esi tas darytojas kažkoksai, ta forma, tas žmogeliukas. Ar tu esi ta beribė esatis, kuri, iš kurios tai teka. Kaip yra vat, skirtingi tokie žodžiai, veiksmas ir leidimas. Tai sakyčiau, vat, tas leidimas, tai yra, tai irgi gali, nesvarau kaip išoriškai atrodo, bet kaip tai jaučiasi. Kiek tai sukuria krūvio.
tai leidimas, vat, irgi pajausti, pajausti tą skirtumą, pagauti tą subtilybę tarp veikimo ir leidimo, kada bet ką darai. Pasitikrinti. Tada matai, jog jo, viskas, viskas be pastangų. Viskam, ko reikia, yra, yra duota tiesiog tinkama energija, tinkamu metu ir viskam yra tinkamas metas. Yra metas ilsėtis, yra metas jo, kažką tarytum stengtis. Yra metas jo būti labiau malonume, yra metas būti labiau skausime ir viskas yra dieviška, viskas yra tobula. Ir niekas iš tikrųjų va, taip kažkaip ir neprilimpa, jeigu tu išlaikai šitą savivoką. Jog tu esi tą leidimo erdvė. Kurioje slypi visa išmintis ir visa galia. Visa atjauta. Tikslumas. Momente. Genialus kūrinijos dizainas. Tai tada taip tu jauti irgi, va, ir tą patį protą, jog tu jau nebeprotauji kaip kažkoks atskiras protas, kažkoksai individas su savo įsitikinimais ir panašiai. Tai irgi labai iš tikrųjų tarytum, tai tarytum atblaškimasis, kovojimas su tą sukurio banga kažkokia. Bet tu pradedi jausti, jog taip, jog tu galvoji ir veiki kaip begalybės intelektas. Ir tai tu to negali labai ir apčiuopti, nes tai vyksta momente. Dar prieš spėjant vat, apie tai pagalvot, pareflektuot kaip kažkokiam atskiram individui. Dievas yra. Dievas atlieka darbą dar prieš tai. Ir net nėra būtina taip kažkaip reflektuoti. Tai irgi vyksta savaime. Tad apkabinu tave kaip vienas viskas yra čia, viskas yra dabar. Viename momente, vienoje erdvėje. Vienoje esatyje.
besąlyginė meilė ir širdingiausi linkėjimai.